head coach of AS Monaco, Mr. Sasha Bradovic. Please, coach, Okay, I think it was a hard game to play for both. Even both teams has a hard losses. We in overtime in Belgrade, and Berlin, will beat also Žalgiris. We knew it's gonna in this atmosphere that the game would be, hard to play no matter what. With the roster they have, with the injuries, they have, we had, let's say a bit more chance. Knowing the coach, I think, it's really good coach. He really have idea, what to attack. Even the previous year, was amazing in organizing the people, putting them on the right spot. Today, of course, they miss some players, they miss some shots, and probably they're a bit lack of quality, to beat us tonight. I have again one more time really big respect, for the coach. For us, hard win, but I believe Žalgiris will be hard opponent in the future for anybody. And in the double week, we have already so many games on the road. Even this December is crucial for us. We lost, important player like Jordan Lloyd. He is also a factor of our game. This is no doubt. But okay, I'm happy because we found a way to win this, even, with some mistakes, on the end, missed free throws, missed some box outs. But okay, still, win is the win. Šiandien buvo tikrai sunkios rungtynės, tokių ir tikėjomės, ypač abiem komandom patyrus pralaimėjimus šią savaitę pirmose rungtynėse, po pratęsimo Belgrade, Žalgiriui, Berlyne. Žinojome, kad šioje atmosferoje tikrai bus sunku žaisti ir nesvarbu, kad Žalgiriui trūko kelių žaidėjų, žaidė su mažesne rotacija. Norėčiau pažymėti, kad Žalgirio treneris yra tikrai geras, jisai moka atsirinkti, ką atakuoti, sudėlioja savo komandos žaidėjus į tinkamas vietas. Ir šiandien tikrai Žalgiris nusipelnė pagirų, nes žaidė tikrai mažesnė rotacija, trūko žaidėjų, nepataikė metimų, todėl jaučiu treneriui tikrai daug pagarbos. Iš mūsų pusės žiūrint, tai buvo sunki pergalė. Galbūt mes turėjome daugiau žaidėjų, todėl ir buvome kokybiškesni. Dviguba savaitė, labai svarbi, nes gruodį tikrai daug rungtynių. Šiandien žaidėme be dar vieno žaidėjo Lloydo, kuris yra mums svarbus faktorius, bet esu laimingas, kad pavyko laimėti. Questions? Hello, coach. Congratulations. This was the first time you faced up against Edmund Sumner, the newest player of the Žalgiris. What could be his potential in the EuroLeague? What do you think? It's hard to judge. Even though you could see certain energy, and still those guys who are coming from the league, are having some difficulties to adjust on a different, type of basketball. And okay, it's still early to see what are these bodies really the potential. So for example, like the guys like Dozier, from Partizan, he now start to play, very good. Actually needs time. This is the only answer. Kemba Walker is the biggest star in your roster. But he plays only 10 minutes a game, something like that. How does he deal with such a role in your team? He's the most positive guy, like you could ever, have in your team. He had some difficulties, especially after Olympiacos game, and didn't practice with the team. We know that he has some certain, let's say, physical problems, which we have
take care of him. But again, the guy who is amazing, positive, great in the locker room. It's always a pleasure, like having such a star, but having such a normal behavior. This is really hard to see. This wasn't the best game for Donatas Motiejūnas today, but how important is he for your team overall? I don't know. It's for a while. The Dimo is not just the player. He's also the guy who is collecting and connecting the people, and he has great first character. To lead the team. Just with some example, with professionalism, with everything what he do, and people around really trust him. Same like me. As I said, we develop our relationship, and it's not just player coach. I think even more than this. And for me, having such a guy in the locker room, having such a guy on the court, you always feel confident. Good evening, Coach. Yes. Could you tell more details about Lloyd's injury? He had some. We're gonna check, this, so we don't know exactly, So it's a back problem, he had also the previous year, but we will see, with better, let's say, tests. Also, could you explain about Kemba? What keeps him right now from playing more minutes? Needs some, as I said, some physical things, as after Olympiacos, he had, swollen knee. And it's not now, okay, I give him, 30 minutes and you expect him to play. It's a completely different role. The role was explained, here. It's, we knew that there are some issues, here. He knows that, there is issue. Even with this kind of, a situation, he never complained. Actually, as I said, very positive, the guy, on the practices and court and locker. And I also wonder what is your opinion about this topic. French League finishes around mid-June, and in early July we have Olympic qualification tournament. What would you recommend to players? Go to national teams right after the club season? Listen, I was 7 years, sacrificing my summer, to go. And honestly, even I get hurt, in one summer, so, and, that definitely stops me, signing a big contract. After playing in Italy, I supposed to end up, in Spain, with the big thing, and I tore my Achilles, with this. So, with this kind of schedule, with EuroLeague, with the combination with the French League, which is not easy with the traveling, it's much harder than, okay, not to underestimate you guys, but, still, we have a lot of travels, now we go to Le Portel, and it's also not easy, 1 week, we are on the road. So to suggest, what I suggest, first, the personal opinion, you always have, certain big wish, to show up, for the Olympic tournament, one time, I was 2 times, so it's always one of the biggest achievements, just being there, okay, winning the medal is another thing. But, I believe, everybody, think about, achieving this kind of dream. Everybody in each sport, you can see this. But you always have to put, in balance, what you can win and what you can lose. I lost a lot, here in my career after this. Honestly, here, I don't know, but I would probably do the same, to play for my national team. Okay. Thank you, Coach. Thank you.
Tomo Dimšos komentarai, tai pradžiai apie rungtynės tavo statement. Kaip pasakyti, noriu sakyti geros rungtynės, kovingos, bet iš tikrųjų ne geros, pralaimėjom, liūdna. Bet iš kitos pusės darėm viską, ką galėjom. Lentą laimėjom, klaidų šiandien tiek daug nepadarėm. Laikėme savo plano, vienintelis gal nelabai pavyko, tai Džeimso stabdymas, o daugiau kovėmės, nežinau, viskas. Klausimų? Padu. Sveiki, Tomai. Klausimas apie, jau kalbam apie kaistančią Kazio Maksvyčio kėdę, bet yra tų visų labai suprantamų priežasčių, kodėl jūsų sezonas sunkus, kaip jūs, kaip žaidėjai, galvojate apie trenerį ir koks palaikymas iš jūsų jam. Čia jūs kalbate apie kaistančią kėdę, visi aplinkui komentatoriai ir kalbėtojai visi. Čia yra visiškai nesuprantamas dalykas. Ką dabar pakeisim trenerį, tai Arnas greičiau grįž po traumas, ar Lukui apendicitas praeis, ar Edmundas įeis į formą iš karto. Čia visiškas absurdas ir iš mūsų pusės treneris turi visišką palaikymą. Tiek. Tomai, toks asmeninis klausimas, ar yra kažkiek jūsų minutės ribojamas ar ne, nes ta gynėjų rotacija nėra labai plati, bet šiandien jūsų buvo 20 minučių, tai toks kilo abejotinas klausimas. Nežinau, nejaučiu to. Čia gal labiau trenerių klausimas, dėl ribojimas dėl ko. Dėl peties traumas turėtas. Ne, tai čia ta trauma nieko nepakeis, aš galiu per 2 sekundės tą traumą vėl pasikartoti, galiu nepasikartoti, tai nemanau. Bet sakau, trenerių čia reiktų klausti, nemanau, kad daug. Kaip pačiam atrodo, tų žaidėjų dabar nėra daug, kokių galbūt pozicijų labiausiai trūktų papildymo? Nu, tai turbūt būtų tas mažiukas kažkoks reikalingas, nežinau, į bet kurią poziciją turbūt tiktų, nes mes vis tiek stumdomės per visas. Jeigu taip žiūrint, Ūlė žaidžia didelės minutės, realiai kito 3 numerio nėra, tai kartais aš keičiu, tai kažkas kitas, tai taip realiai žiūrint gal į 3, bet antroji Edmundas turi eiti į formą, išmokti derinius, išmokti sistemą, tai viskas su laiku, tai labai sunku dar kol kas pasakyti, reikia dar kažkiek laiko jam duoti ir suprantu, kad ir visiems tas klausimas kyla, bet ir treneriam labai sunku čia nuspręsti rinką, ne kažkokią, tai labai sunku man, sakau, aš nesprendžiu, atrodo taip, rotacijai trūksta mažo, bet į kur tiksliai, tai tikrai nepasakysiu. Tomai, tų traumų daug ir tie pralaimėjimai ir kad turbūt irgi krauna tokią atsakomybę ant visų, bet kaip išgyventi šitą nedėkingą laikotarpį, kaip jūs galvojat, kaip reikia praeiti? Taip kaip šiandien, stengiamės visi viens už kitą kovojom, suolas palaikė, visi pozityviai, žaidėm prieš vieną, nežinau, gal dabar top 4 Eurolygos komandą, buvom visą laiką rungtynėse, grįžom iš minuso, persirėm rezultatą, tai parodėm, kad galim. Nežinau, išlikti visiems tokiam teigiamiam ir sakau, esu sakęs, nenuleis galvų, nes nepraėjo ratas vienas, o mes atrodo jau pralaimėjom kažką, tai patys matom, kiek trūksta iki atkrintamųjų ar atkrintamųjų, tai tiesiog žaisti savo žaidimą ir tiek. Dėkui.
from Žalgiris head coach Kazis Maksvytis, first in English and later in Lithuanian. It was good enough game from our side, but it's not enough when you play against Monaco. Overall, our game plan was working except to stop Mike James. He scored on us not only from pick and roll but especially from ISO situation. And no, how to say, nothing for the team to fight till the end. Just at the end Monaco was better. Sveiki, treneriai, turim klausimų nuo insiderių ir visų pirma, nemažai klausimų apie Edmundą Samnerį. Kaip vertinat jo pasirodymą ir kokioje pozicijoje jį matote geriausiai atsiskleidžiantį kol kas? Na, prieš atsakydamas į klausimą dar turbūt lietuviškai visų pirma noriu padėkoti fanams tiek už komandos, tiek kapitono manęs palaikymą. Samneris, aš daugiausiai matau atakuojančių gynėjo pozicijoje. Dabar žaidė labiau į žaidėjo, kadangi turim bėdų ten, mes prašym iš jo greitinti žaidimą, nestabdyti, gal iš to gavosi keli ir skuboti ankstyvam puolime taškai, taip kad gerą energiją šiandien davė, manau, kaip naujokas, kaip tokio lygio rungtynėse visai neblogai sužaidė. Dar apie baudų metimus klausia insideriai, kad pirmoje pusėje jų nebuvo iš Žalgirio, antroje pusėje jie pasirodė, ar čia dėl, nežinau, rungtynių plano taip susidėliojo, ar kartais ir trūko to agresyvumo? Turbūt sakyčiau, kad trūko agresyvumo. tą minėjome jau pertraukos metu savo žaidėjams, kad nemetėm nė vienos baudos. Per daug pasyvus, per daug gerbė Monaką. Po to grįžome į rungtynės, bet to neužteko. Šiek tiek užsiminėte apie tą palaikymą ir asmeninį, ir kapitono. Ką jums asmeniškai reiškia šitoj tokioj padėtyje, kai tiek daug negandų lauk tokio asmeninės žinutės iš fanų? Na, reiškia, kad gerbė tiek komandą, tiek mane asmeniškai ir palaiko sunkių momentų. Tai reiškia, kad turi vertybės. Tų traumų daug, viradazės trumpėjus, tie pralaimėjimai kovoja iki galo. Kaip išgyventi šitą laikotarpį, dar tokį nedėkingą visai komandai, kitos rungtynės, kas 2-3 dieną? Na, daug rungtynių gruodžio mėnesį namie. Niekas kitas fanai mus palaikys, bet jie už mus neapsigins, neįmes taškų. Niekas kitas kaip mes patys. Na ir jau kartuoju prieš tai, kad silpni žmonės sutinka iššūkius, palūžta, o stiprus jos įveikia ir eina į priekį. Tai tikiuosi, kad mes tokie būsim. Sako, tikitės, kad tokie bus, bet kaip laikosi Rūbinė šito nedėkingo tokių momentų, kaip jums atrodo? Pralaimėjimai neprisideda prie pasitikėjimo turbūt labiau, bet Rūbinė, sakyčiau, kad su tokiu kelių pralaimėjimų fonu visai laikosi neblogai, palaiko viens kitą, gal kažkiek daugiau tylos ir liūdesnių nuotaikų. Ta gynėjų rotacija yra labai neplati, bet Tomas Dimša turbūt galėtų ir galbūt daugiau kartais. Gerai, nusišneku truputėlį kitaip. Tomas Dimša 20 minučių šiandien žaidė, ar yra kažkoks atsakymas dėl jo minučių ribojimo, ar tiesiog tai buvo toks buvo rungtynių planas? Nesakyčiau, kad buvo kažkoks dėl jo minučių ribojimo, paprasčiausiai ribojo minutės, gal su Ulanovu nepavyko išrotuoti, o Dimša žaidė, bent mes įsivaizdavom tiek, kiek pavargo išėmėm, kai reikėjo kažkokio geresnių sprendimų įleido. Ar davė kažkokių atsakymų šios rungtynės dėl tos pozicijos krepšininkų, kurio labiausiai reikėtų papildymo? Na, visų pirma, reikia žaidėjo su geru Eurolygos kūnu, turbūt labiau puolimo orientuoto. Gynyboje mes apsiginam ne pirmas rungtynės, na, gerai šiandien Monaco jie įmetė 83 taškus, bet ne pirmas rungtynės šiek tiek stringam puolime, tai turėtų būti šiek tiek į puolimo orientuotas. Reikia gerą Eurolygos kūną, tai reiškia, kad Kevinas Pangosas nėra pagrindinių kandidatų. Kai eina kalba apie tokį žaidėją kaip Kevino Pangosą, visada gali būti išimtis. Jis yra kūrėjas, taškų rinkėjas, ko mums reikia. Solidžias rungtynės Laurynas Barutis užžaidė kaip ir pernai, abu kartus prieš Monaco buvo solidūs mačai, ar tai jam tinkamas yra varžovas? Turbūt pasakyčiau, kad tinkamas varžovas, ypatingai stiko poroje, kai varžovai norėjo agresyviau žaisti su Kinanu.
Jisai labai geras yra tas vadinamas jungėjas, kuris gavęs kamuolį gerai vertina situaciją ir iš viršaus išsimėto perdavimus, tai stengiamės jį šiandien laikyti ir jisai mums padėjo. Ir pirmą ketvirtį suklydot 5 kartus, per antrą 4, po ilgosios pertraukos vos 3. Ką pakeitėt, kad sumažinant būtų skaičių kaip stipriai? Na, kažko nepakeitėm. Turbūt labiau branginom kamuolį, mažiau bijojom varžovo ir iškart matom, kad tai padėjo mums grįžti į rungtynes. Treneriai, kalbame apie sirgalių palaikymą. Kokį palaikymą jaučiate galbūt iš valdžios šituo pakankamai, sakykime, sunkiu laikotarpiu komandai? Jaučiam. Donatas Motiejūnas šiandien 0 iš 6 metimų, kaip jį pavyko pristabdyti? Mes jį kiek galėjom, tik dvigubinom. Ir nenorėjom, kad jis liktų 1-1, nes yra geroj formai, bent prieš tai buvo ir 1-1 jį gana sunku sustabdyti, tai jeigu ir gavo tos metimus, tai sunkesnius ir jų nesumetė. Kinas Evansas atrodo toks pasivokas šią savaitę. Kokį įspūdį jums palieka jūsų lyderis pastaruoju metu? Na, man atrodo, iš Kinano mes kažkiek per daug ir prašom. Iš kitos pusės jis yra pagrindinis žaidėjas, iš jo reikia prašyti, bet nereikia užmiršti apie jo traumą. Turbūt mus visus apgavo tos pirmosios kelios geros jo rungtynės ir turbūt ir jūs pastebėjote ypatingai, kai eina tokios vadinamas back-to-back rungtynės po kelių dienų, kas buvo rungtynėse su Lietkabelio rungtynės išvykoj, na, Kinoje kartais trūksta šviežumo. Manau, kad tai irgi kažkiek surišta su to jo trauma. Treneriui, gal nežinau, šiek tiek pajuokaujant, kai toks negandų laikotarpis, nes neplanuojat prieš sekmadienį LKL rungtynes dar į bažnyčią užsukti prieš tai? Jeigu tik padėtų. Gerai, tai dėkui visiems. Seven, obviously tough loss. What could be your first thoughts on this one? We fought to the end, but like you said, we did a lot of stuff to get them wide open looks, missed coverages, missed some bunnies. So I feel like we gave this one away. I feel like we was doing enough to get in the game and win this game. But those little things like that, to be a team like that, you got to be on point. You received a very warm welcome when you checked in the first quarter. What went through your head in that moment? Man, that crowd is incredible, man. I personally haven't experienced something like that since I was in college at Xavier. The atmosphere, man, just makes you want to go harder. Like, I love this crowd and the atmosphere here. You started with made a three-pointer. Did you notice how many points were given by scoreboard? No, what they give me? They were given 15. Man, should have kept that, man. Nah, I didn't check it, man. I was just in the moment. All right, talking about those applause, we saw you playing those games now. Being so emotional. How tough is it to hold those emotions, feeling the energy from the crowd? For me, I like to feed on that. I feel like when I'm into the game, you don't worry about being tired. And right now, since I'm trying to get in my groove, I don't got time to be thinking about I'm tired. So me just out there playing with my emotions, just let me be out there free. I feel like that carried me out here. I only been here a week, so for me to get those minutes, I felt pretty good out there. So I feel like my emotions and the crowd feeding to that just kind of let me just be out there and play. What is the most difficult thing trying to adapt to the European team, because it's the first European experience for you? I would say the spacing is probably the hugest difference. Just trying to figure out where to pick your spots at. Like you said, team defense, people can sit in the paint. The way the bigs coverages, they play a little different than how the NBA. NBA, there's a lot of switching or drops. So just those things.
I just feel like that just comes with reps. I don't think it's going to be such a huge thing. Me getting out there, getting a little bit more minutes, having the ball a little bit in my hands, that's going to help me out more. So, I mean, today I feel like I was kind of thrown in the fire a little bit more, and for me, that's the best way for me to learn, is just get thrown in the fire and just play through all your mistakes and be aggressive and watch film out there and learn from those. So I really think this is space is the biggest thing, because in the NBA, you can't sit in the paint. So once someone steps out with my speed, I can get to the paint before someone gets there, versus now, it's probably two people waiting on me there. So just reading those, and I'm still getting used to my teammates and knowing what they like and what they don't like. So this still is a big adjustment for me. Second game in the Europe, and then you're facing Kemba Walker. How do you like this matchup? Facing. Yeah, I didn't play Kemba. Checked him in the NBA here. The NBA is a little different though with him. He's got the ball in his hand a lot more. But like you said, I mean, he's still a guy. For him to come over here and still want to play, he could have retired. So I have nothing but the most respect for him. That shows how much he loves the game, and that was my approach. Like, I love to play basketball, so I don't care if it's in America or over here. It's high-level basketball, and I just want to compete. How helpful are your teammates? How do they help you to adjust? Man, they've been so helpful. If you watch some of these games, like, again, I'm still learning the plays, learning the schemes, but everyone is trying to help me on the fly out there. If I have any questions, everyone helps me. Like, they made this transition so easy. They're not being hard on me. I'm hard on myself because I'm a guy, like, I'm competitive. One, I don't like to lose, I like to win. I don't like to make mistakes, so I'm being more hard on myself. But they've been great here. Like, for me, adjusting to the game, teaching me schemes and stuff like that, terminology. Everyone, the coaches, staff, has been so great for me. You came here for when team is a kind of tough period. No, you dropped the second game in this week. What's the mood inside in the locker room? What do you feel? Just sticking together. We got a lot of games here at home. Just trying to find ways to win. The biggest thing is just not separating. You lose a couple or your record's not as where you want it to be, you can kind of start to separate. But as long as we stay together, I feel like we're going to rally off some wins. We have some time for me to get a little more acclimated. Some guys a little banged up. So, I mean, it's a lot of little things. But as long as we stay together, I feel like we're going to be all right. Again, you have a whole new player trying to throw into a scheme, so that's going to take some adjustment as well. So, I mean, I feel like we're going to be all right as long as we stick together. And the main goal is to win games. So we got to do whatever we got to do to figure out how can we win games and close games. Because even both of those games we should have won. So that says a lot. It's not like we're getting blown out or anything like that. Both came down to one possession. So we saw Tautvydas talking to you here just after the game. How helpful he is, and what are those talks about? Like, I don't know like the rules or anything here, so it's like if it's taking a take foul, stuff like that, I'm not used to, okay, if they got a fast break, just foul them. Like, that's not my cousin to here. We pick up full the whole game too. Stuff like, okay, don't get a cheap one with Mike James after you bang a three, like, or stuff at the free throw line, like I can't step over. So like, it's some rules that I just don't know. And he's just constantly talking to me. So they're not like bad talks. They're like trying to help me so I can pick up on things quicker and stuff like that. So that's most of the talks, man. Just getting me acclimated, teaching me rules, even like the dribble before I'm stepping. Like certain stuff I'm not used to because I've been over there so long, and I wasn't studying the game over here. I only have 48 hours to make a decision and get over here. So it wasn't like I could just sit there for a week and just learn stuff. So it's like little things like that I don't know that he's helping me. Even the refs is out there helping me out. Just begin, like, they know I'm new. Like, it's my second game playing literally a week today. So, I mean, like, everyone around here. Like, I got my first impression of EuroLeague has been amazing. Like, I don't really think there's no drop-off from the NBA or from nothing. Like, it's pretty, like, right tier, right? So, I mean, it's been amazing. Everybody here has been so nice and helpful. I mean, that's what I expected, but you just never know with a new experience. But I just came here with an open mind. Like, I'm going to make the most out of it and just be positive about it. All right, thank you. Thank you. Appreciate you guys. Laikytis ten, tai būtent gal gynybai per daug baudų padaryta ir leista jiems susimesti nuo linijos, o puolime
neblogai tikrai laikėme žaidiminio plano, žaidėm kantriai, ieškom situacijų, kur Monaką galim užatakuoti ir visas rungtynės turbūt neįmanoma išlaikyti tos koncentracijos, bet tikrai didžiąją rungtynių dalį kryptingai žaidėm visi kantriai, tai ties čia kažkoks geras gal dalykas. Trenerių žaidėjai netekat per savaitę laiko, kokiais būdais bando dangstyti tas atsiverusias spragas rotacijų? Tai turi įeiti ir Edmundas, ir Dovis, ir Tomas, ir Kynalas, jiems atsiveria visiškos galimybės imti žaidimą į jų vadeles, daug pick and rollų gali žaisti, daug kūrybos. Nėra lengva, aišku, naujokas turėjo tik tai kelias treniruotės, sunku kartais ir atsiminti tas sistemas, ką jau kalbėti apie gudrybės, pražangas kažkokias dar kažką, kur kažkuriais dalykais nuo kažko gal padėti gali ir panašiai. Tai turim kitų žaidėjų, su kuriais pasitikim ir šią akimirką tas yra svarbiausia, tai tas palaikymas, o jisai rūbiniai yra tikrai. Ką per savaitę laiko spėjot suprasti apie Edmundą Sumnerį, galbūt ryškėjo jo pozicija Eurolygos turnyre, galbūt ryškėjo jo privalumai kažkokie? Kas krenta labiausiai akį, tai žinoma atletiškumas, didelis kūnas, ilgos rankos gynyboje, taip pat jo lengvai nieks tikrai neužatakuos, jisai turi viską, sakau, kas labiausiai krenta atletiškumas, o kas svarbiausia dabar, tai su kiekviena diena viską šiek pridėti patirties europiniam krepšiniui. Šiandien jums ir sirgaliai išreiškė daug palaikymo, buvo plakatas prieš piktus komentarus internete ir su numeris visaip kaip ir skanuotės, kiek jums tai prideda to palaikymo sunkiu laikotarpiu. Visų pirma, aš nežinau, ką reikėtų vadinti sunkiu laikotarpiu. Liūdniausia, kad pralaimim, tai taip, daug traumų, tai čia yra liūdna, o visų antra, tai aš su fanais visada palaikau gerą ryšį ir bendradarbiaujam visada, net nuo pat pirmų dienų, kai ir nebuvau kapitonas. Su fanais turiu šiltą ryšį ir visais iki vieno iš tos grupės pasitikiu. Ir buvo ir gero, ir kažkada blogo, mes sėdam, išsiaiškinam, išsprendžiam viską viduj, kaip ir turi būti komandoje. Tai už šitą palaikymą tai visada būsiu, aišku, jiems dėkingas, bet ir tuo pačiu mūsų fanai tokie yra, jie nieko nestebina, jie yra geriausi ir petys į petį mes jais pilnai pasitikim. Palaikymą išreiškia fanai ir trenerių Kazimo Skyčių, kuris irgi susilaukia tikriausiai nemažą spaudimą. Kaip jam sekasi tvarkytis šiuo metu? Reikėtų turbūt klausyti trenerio, kas liečia rūbinę žaidėjai. Stengiamės treneriui padėti visose situacijose, kur tik galim. Reikia kalbėtis, analizuoti, žiūrėti. Tokiu momentu emocijas galbūt šiek tiek pastumti į šoną ir, sakykime, blaivę galvą išanalizuoti normaliai, kaip yra iš tikrųjų. Tai net nebejoju, kad taip ir bus. Dabar, kaip ir sakau, sunku kalbėti, kokia yra nuotaika. Ta nuotaika yra prasta, nes pralaimėjom. Kas liečia žaidimą, išanalizavus ir pažiūrėjus, ramia galva išanalizuosim komandą ir pažiūrėsim, kas iš tikrųjų buvo gerai, kas blogai. Ar tau nekeistas yra kalbas apie įkaitusią Kazio Kėdę, turint omeny visas aplinkybės, kas yra Žalgirio sezono starte, traumuotų žaidėjai, sakykime, išvykusi lyderį prieš sezono startą? Vėlgi, yra žmonės, kurie gauna tikriausiai atlyginimą už tai, kad išreikštų savo nuomonę ir tai yra visiškai normalu ir visada tai buvo ir bus, nesvarbu koks treneris, ar Jasikevičius, ar Maksytis, visada visi turės savo nuomonę. Tai vėlgi, ar mums reikėtų reaguoti į kažkieno nuomonės, kai mes turime problemų ir patys čia apščiai, kaip pasakyti, reikia tvarkyti žaidimą, reikia dėlioti rotaciją, minutės, dar kažką. Yra kitų problemų, su kuriom turim tvarkytis, o visų antra, tai turime remtis tik tai pagrįsta kritika ir ne kažkokia iš piršto laužta. Bet buvo Eurolygos vadovas užsukęs į Rūbinę. Paklauskit, nežinau, aš nemačiau. Žalgiris metė 7 baudų metimus, iš kurių 3 mačo pabaigoje, Monaco gal 34 ar 32, dabar bijau pameluoti. Ką manai apie tokį skirtumą ir galbūt kas jį nulėmė? Taip, tai sakiau, jeigu taip greit paklausė, tai tikrai, kaip ir sakiau, mes sunkiai vargom puolime, kad surasti. Reikėjo daug kantrybės žaisti, ieškant tų spragų jų gynyboje, o jie tiesiog susimesdavo baudų metimus. Vėlgi, kažkur
kažkur patirtis, kažkur autoritetas, dar kažkas. Galbūt mūsų perdegimas momentais, tokie dalykai skaudus yra gale, kai pralaimi 4 taškais, tai čia buvo tikrai, manau, kertinis skirtumas šiose rungtynėse, kuris darė skirtumą. Gerai, grįžtant prie rotacijos temos, kaip pačiam atrodo, ar reikia naujokų ir jeigu reikia, kokios tos pozicijos labiausiai yra kertinės? Vėlgi, naujokas gerai, bet matot, nėra lengva turbūt tą ir naujoką rasti. O kitas dalykas, kai grįš žaidėjai, kurie yra traumuoti, tas naujokas turės ir ten įsipaišyti gerai. Tai manau, kad yra sunkus klausimas ir sunkus rebusas, nes, kaip sakau, dabar paimti žaidėją prie tokios rotacijos taip, kaip ir būtų naudinga, bet matom, kad nėra lengva, daug komandų ieško pastiprinimo, ypač, sakykime, gynėjų linijoje. Manau, nėra paprasta, visi prioritetiniai žaidėjai, nepaslaptis, yra su patirtim, bet jų yra sunku rasti, tai net neabejoju, kad jie tikrai daro visas, deda pastangas, kad ras geriausią variantą. O kaip ir sakau, grįž traumuoti, tas naujas žmogus turės ir tenai pritapti. Kaip pačiam savaitę 65 minutės, jeigu neklystu, buvo parketas, kaip krūvis? Aš sakau, 65 geriau negu 0, tai kol kūnas leidžia, tai džiaugiuosi, o būna geriau, būna blogiau. Ačiū. Niekada nebuvo lengva. Dar nebuvo nė vienos lengvos pergalės kol kas prieš Žalgirį, tai žinojome dami šitas varžybas, kad tikrai nebus lengva ir šiandien. Tai džiugu, kad laimėjom, reikalinga buvo labai pergalė, aišku, gaila Žalgirio. Žalgiris padarė tą sportą, 16-3 perlaužė rungtynės, kas leido jums nusigriūti, išlikti rungtynės ir galiausiai laimėjo. Nustojom žaisti savo žaidimą, manyčiau, skirstyti kamuolį, Žalgiris tikrai gerai gynėsi tam tikros epizoduose ir jeigu nesupėjusiu, daros tik vėl 7 ar 8 taškus, 39 įmetėm. Tai manyčiau, tas toks mūsų krepšinis, tas, kurį žaidėm trečiam kėlinyje, tikrai netiko. Džiugu, kad paskui pavyko tą koncentraciją pakeisti, išpildant kelis trenerių nubražytus derinius ir perlaužėm rytus. Kiek buvo sunku atsigauti po tų greitų rungtynių, po kurių matėm, kad ir jūs ir kiti komandos buvo labai pikti teisėjai, kiek buvo psichologiškai? Labai svarbi, matot, dvigubai savaitėj 0-2 pabaigti būtų labai nelengva, tiek psichologiškai, tiek komandiniai dvasiai, tai manyčiau tikrai reikalinga pergalė mums atsigauti, nes tikrai nemažai jėgų išeikvojom Belgrade ir čia tikrai nebuvom su pilna energija. Aišku, taip pat ir Žalgiris nebuvo, bet vis tiek žinom, kad jie kausis iki paskutinės sekundės, tai tikrai bus sunku. Belgrade asmeniškai sužaidėt geras rungtynes šį kartą, šiek tiek turbūt nuvilintis asmeniškai rezultatas asmeninis. Kiek tai buvo psichologinis faktorius? Nežiūriu šį psichologinį faktorių, paprasčiausiai nepavyko šiandien, nepavyko nieko tokio, svarbu komanda laimėjo, tai čia svarbiausias dalykas. Mūsų tikslas yra bendras, o ne individualus kažkokie pasiekimai ar kažkas tai padaryti. Tai džiugu, komanda laimėjo ir aš džiaugiuosi tuo pačiu. Tai Eurolyga paskelbė išvadas dėl tų rungtynių Belgrade, dėl teisėjų sprendimų. Matėte jas, kaip reagavote, apskritai buvo kažkokia reakcija? Žinokit, tikrai aš tai nežiūrėjau, nematėm. Paliekam tai praeitį, nes vėlgi atstravomės į Žalgirio varžybas ir tai buvo tas dalykas, kad jeigu mes sėdėsim ir toliau susikoncentruosim ties praeitom varžybom, šiandien būtume nelaimėję. Buvo Belgrado pragare, dabar Žalgirio pragaras, gal galit palyginti tas dvi arenas? Tikrai sunku žaisti, ypač kai Žalgiris ant bangos labai daug energijos jam duoda, tai tuo metu, kai jam bangos labai sunku sulaikyti. Kokį įspūdį paliko Edmondas Edmondas naujausias Žalgirio rungtynės? Manyčiau tikrai neblogas, matosi, kad dar žmogus neatsigavęs po skrydžių, po visko, bet manau tikrai daug Žalgirio pridės. Sakėt, kad gaila Žalgirio, tai kaip jūsų akimis tos visos traumas ir nesėkmės Kauno komandai? Tokių dalykų, kai kurių dalykų nelabai nuspėsi, tiek Arnoldo trauma, tiek Luko, turiuomenį, čia gyvenimas kartais būna, nei vienas žaidėjas nesutraumuoja, kartais būna va taip ir turiuomenį sunku, aš tikiu, bet treneriui taip verstis, bet tiek daug žaidėjų pagrindinių. Ir komandai psichologiškai sunku viduj, kai tokie dalykai darosi. Tikiuosi, kad visi greit grįš ir vėl Žalgiris grįš pergalę. Šiuo atveju netrūksta kritikos tiek kapitonų, tiek trenerių Žalgirio. Matėm, kad Sirgaliai šiandien reiškia palaikymą, Svinčiui dabar komandai. Kaip jūs pats reaguojate šitą visą situaciją?
Manyčiau taip ir turi būti, vėlgi, kaip prieš tai sakiau, kad iš pradžių Ignas Brazdeikis parduotas, paskui Longas išvažiavo, 2 žaidėjai susitraumavo, 3 žaidėjai susitraumavo. Tai 5 pagrindinių žaidėjų, taip sakant, nebuvimas komandai kardinaliai keičia trenerių bet kokius planus. Ir vėl jisai turi ieškoti, ant kuo didesnį tą spaudimą statyti, ant kuo didesnį atsakomybę dėti. Tai aš kaip jau ir sakiau, jisai verčiasi su tuo, ką turi ir tuo, kas jam duota. O tikiuosi, kad Žalgiris sulauks dar papildymo didesnio. Ir, kaip minėjau, grįžti pergalę tokia. Jums šis ruduo buvo kitoks, nes žaidėte rinktinėje po ilgos pertraukos, kaip sekasi atstatyti, kaip sekasi vėl labai nepasakyčiau, kad labai kažkas tai jaučiasi per daug, kadangi tikrai treneris vietinėje lygoje mane pasaugo, duoda pailsėti nemažai, kur praeitą sezoną tikrai žymiai mažiau gaudavau, šiais metais žymiai daugiau leidžia pasilsėti ir duoda laisvų dienų, tai Virginijus Mikalauskas dirba ir viskas puikiai važiuojant į priekį. Žvelgiant ateinančią vasarą, esate pasiryžęs vėl sugrįžti? Tikrai taip, nematau, kad būtų kokios problemos. Kaip sureagavote burtus? Žinokit, kaip visi labai džiūgavo ir gali, bet iš mano pusės vėlgi nepamirškime, kad tai yra krepšinis ir visos jo komandos, visos šalis jų žaisti. Nėra taip, kaip būdavo prieš 20 metų, kad važiuosi ir visus kojas nesivalysi. Manau, kad tikrai bus tikrai ne viena komanda, kuri mes rimtai iššūkį, dėl turime labai rimtai ruoštis. Ar Monaco kada nors turės tokį žiūrovus kaip Kaune ar Belgrade? Matot, Prancūzija. C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.